Labas, labas. Šiandieną mūsų scenoje ypatingai sniego baltumo gražus haulitas, kuris yra ramybė, antistresinis, pasitikėjimai, labai tiks ir studentams, moksleiviams, mokiniams, koncentracijai, nes padeda priimti ir žinias jas įsisavinti ir tiems, kurie dirba arba esate mokslo sferoje. Taip pat, jeigu pradedat naują darbą, būtinai užsidėkite, nes padės jums greičiau pritapti naujoje gyvenimo sferoje. Jis yra labai raminantis akmuo, taip pat pastiprins jūsų atmintį ir skatins žinių troškimą, jūsų smalsumą, taip pat mokys ir kantrybės ir padės susidoroti su emociniais iššūkiais. Taip pat, kas yra labai svarbu, jis yra susijęs su karūnos čakra, todėl padės eiti jų dvasiniu keliu ir skatins sąmoningumą bei aiškumą. Tik palietus ir užsidėjus jį pajusite labai labai stiprią energiją ir tai yra normalu. Iš pradžių bus stipru, o po to pastebėsite, kaip ramiai energija pradeda tekėti, kaip jūs vis labiau atsipalaiduojate ir tarsi tas visas svoris ir rūpešiai nuo jūsų pečių tarsi nukrenta. Apskritai jis sugers visą negerą atmosferą, neigiamą energiją jūsų pančioj aplinkoje ir sumažins ir streso lygį. O kas svarbiausia, kad jūsų pasitikėjimo lygis pradės kilti, o jūsų vidinė jėga pradės busti. Tad nubudusią savo jėgą tikslingai ir prasmingai naudokite ir nukreipkite ten, kur labiausiai jums reikia. Jeigu nori haulito apyrankės, parašyk man asmeninę žinutę arba užsuk į elektroninę parduotuvę www.menuliomagija777.lt. Čia tavo naujai pradžiai.